Išpuolis prieš Lietuvos ambasadą Baltarusijoje. Vakar vakare į mūsų šalies teritoriją įmesti du vadinamieji Molotovo kokteiliai. Lietuva šį išpuolį vadina teroristiniu. Kaimyniniai šaliai parengta nota ir reikalaujama incidentą kuo skubiau ištirti. Du Molotovo kokteiliai į Lietuvos ambasadą Baltarusijoje įskriejo prieš 11 vakaro. Lietuvos ambasadorius kaimyninėje šalyje sako, kad tik atsitiktinai pavyko išvengti didesnės žalos. Ugnį operatyviai užgesino ambasadoje nuolat budintis Lietuvos policijos rinktinės Vytis pareigūnai. Galėjo ir žmonės nukentėti, jeigu tuo metu būtų žmonės toje vietoje, kalbos nėra. Bet galėjo nukentėti ir pastatai, automobiliai, bet atsitiktinumo dėka tiesiog to neįvyko. Viduje yra mūsų policininkai, išorėje saugoja vietos milicija. Mes neturėjom kažkokių tai signalų iš ankstinių arba ten grasinimų, tai nelabai galėjom tikėtis tokio išpolio. Tai ne pirmas išpolis prieš Lietuvos ambasadą Baltarusijoje. Prieš keletą metų buvo įmestas imitacinis sprogmo, nekartai išmarginta ambasados tvora. Netmetama, kad tai susijęs su šiandien Minske minimomis spalio revoliucijos metinėmis. Žinant kontekstą, kad tai yra lapkričio 6-7, kaip sakoma, sandoroje, tai matyti yra, galime išvelgti galbūt, neturėdami visų domenų, bet aš spėliočiau, kad gali būti ir tam tikras ideologinis kontekstas. Žinant mūsų požiūrį į sovietinį praeitį ir jos vertinimą. Aš netmėčiau ir tokios prielaidos, kad tai galėjo radikalesnės jėgos pasiūlyti. Ten, kur yra vakarų valstybių ambasados, ten aišku yra pilna Baltarusijos KGB seklių ir tikėti, kad tai buvo kokių nors kvailų vaikigalių darbas, tai galima būt pagalvoti, tarkim, demokratinėje valstybėje, kad taip gali būti, bet kad Baltarusijoje tai sunkiai įsivaizduojama. Baltarusijos teisėsauga praneša, kad pradėjo tyrimą dėl chuliganizmo, tačiau Lietuvos užsienio reikalų ministras išpuolį vadina teroristiniu ir rytoj pasiaiškinti kviečia šio šalies ambasadorių Lietuvoje. O ką jums primena tokia įvykio eiga, kada vakare į ambasados teritoriją įskrieja du buteliai, bent jau kaip aš dabar suprantu, su tuo Molotovo kokteilio užtais? Tai kas tai yra, jeigu ne teroristinis aktas? Ir tai yra, aš manyčiau, ir Baltarusijos vadovybės ir valstybės garbės reikalas išaiškinti. Nes panašus atvejis yra buvęs ir prieš Rusijos ambasadą, ir ten buvo išaiškinti, ar tie žmonės dabar atlieka bausmę. Šitą įveikį mes perdavėme taipogi visus signalus ES vadovybėje į Briuselį ir mūsų NATO partneriams, kadangi tai yra teroristinis išpuolis prieš mūsų šalies teritoriją. Lietuva jau yra parengusi notą Baltarusijai dėl išpuolio prieš ambasadą. Joje reikalaujama ir įvykį kuo skubiau ištirti.